pralaimėjimas, tačiau dabar laukia pertrauka. Ką galbūt per tą pertrauką stengsitės pagerinti, kokie tikslai išnaudojant tą laiką? Tai taip, laukia gan netrumpa pertrauka, 3 savaičių. Tai komanda yra gan stipriai nukraujavusi, turim daug mikrotraumų ir rimtesnių traumų, tai tikimės per tas 3 savaites išsigydyti, sustiprėti ir vėl grįžti į kovas sąlygos. Po to laukia ta paskutinioji sezono dalis, tas finišas, jums buvo labai skaudus tas praėjusią savaitės pralaimėjimas, tai kokius galbūt akcentus dėliojatės tai paskutiniai sezono atkarpai tam finišui? Tai nenuleidžiam rankų, tikim, kad tikrai dar yra vilties grįžti į trečios vietos kovas, tai tikimės, kad įdėsim visas pastangas, o tai tikrai padarysim, kad grįžtume į tas lenktynes pakovoti dėl bronzos. Ačiū, sėkmės jums.